Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius. Šiandieną kalbėsime apie spalio 5 naujienas ir įvykius. Šiandiena yra ketvirtadienis ir iš esmės bendrai žiūrint, galiu pasakyti, na, Kinijoje visą šią savaitę nedarbo dieną, o viena naujiena jau išėjus, tai mažmeniniai pardavimai ir prekybos balansas iš Australijos. Tiesa, reiktų pasakyti, kad mažmeniniai pardavimai traukiasi, prekybos balansas yra šiek tiek geresnis negu tikėtasi. Tačiau tai, kad mažmeniniai pardavimai traukiasi, tikriausiai daugeliui investuotojų sukels tam tikrų klaustukų dėl Australijos ekonomikos tolesnių perspektyvų ir dėl tos priežasties greičiausiai Australijos doleris artimiausiu metu gali judėti žemyn. Šveicarija paskelbs infliacijos rodiklius 10-15 visai neužilgo. Na, o 14.30 šiandien mes turėsime tokią, na, svarbesnę naujieną, tai ECB sutikimo skirto pinigų kreditų politikai ataskaitą. Tiesa, čia turbūt nebus ta ataskaita, kurios visi laukiam ir tikimės, ta pagrindinė ataskaita, jinai bus 26 dieną. Su spaudos konferencija, na, bet kuriuo atveju ir šiandien galime išgirsti kažkokių įdomių naujienų, na, būtent bent jau paskaitę tą ataskaitą, iš kita vertus greičiausiai Mario Draghi pasiliks viską mėnesio pabaigai, kaip desertui, ir tikėtis labai daug šiandien tikrai nereikėtų. Kanada paskelbs prekybos balansas, kuris bus, na, tas neigiamumas šiek tiek sumažėjęs, tiesa, balansas už rugpjūtį. Ir duomenys turėtų būti gana tikslus. 15.30 išeis pirminės paraškas bedarbių pašalpoms gauti Jungtinėse Amerikos valstijose ir ta pačiu tarptautinė prekyba. Na, o vėliau mes turėsime kelių atvirų rinkų komiteto narių pasisakymus. Tai Pavlas, Williamsas, Harkeris ir 17 valandą mes pamatysime gamybos užsakymų augimą. Na, planuojama, kad jisai iš neigiamo zonos padės į teigiamą plus 1%. Vėlgi keli iš Anglijos banko pinigų politikos komiteto narių pasisakymai ir gal gale bus vėlgi iš Federalinio rezervų banko Estero Džordžo pasisakymas. Iš esmės, tokios turbūt pagrindinės naujienos, ką reiktų žinoti, tai Šveicarijos infliacija, Kanados prekybos balansas, ECB, galbūt duos kažkokį judesį ir suprantama, JAF naujienos, gamybos užsakymai ir pirminės paraškas bedarbio pašalpom gauti. Žvilgtelėjus į grafiką, daugelis turbūt vakar stebėjote, nepaisant, na, fantastiškai gerų, sakyčiau, amerikiečių PMI rodiklių. Tikrai rodikliai yra labai geri ir, na, kita vertus, PMI rodikliai vakar buvo pas visus beveik geri, įskaitant Didžiąją Britaniją ir Eurozoną ir netgi Eurozoną, sakyčiau, prastesni ženkliai mažmeniniai pardavimai nesudarė didelės problemos kilti eurui, nes tas, sakykime, verslo pasitikėjimo indeksas arba PMI rodiklis, jisai buvo geresnis ir tas gerumas, suprantama, kad jisai vienareikšmiškai, na, rodo, kad vis tik tai ekonomika juda į viršų. JAV tas pats rodiklis iš esmės buvo, netgi sakyčiau, jeigu pagal tiekimo valdymo instituto skaičiavimus ženkliai išaugęs iki 59,8, kas rodo, kad JAV ekonomika vis tik tai, sakyčiau, nėra tokios didelės stagnacijos ir žinant, kad dar papildomai vakar vienas rodiklis buvo labai įdomus, tai yra dirbančių kiek pokytis pagal ADP, jisai buvo šiek tiek geresnis, na, leidžia tikėtis netgi savotiškai, sakyčiau, geros bedarbystės. Ir artimiausiu metu doleris greičiausiai neužleis pozicijų eurui. USDJPY, kaip matome, vėlgi įdomiai prekiavosi vakar, jeigu dienos pradžioje prieš naujienų skelbimą dolerius fiksavo kritimą. Tai paskelbus geriem rodikliam, doleris greit atgavo savo pozicijas ir, galima sakyti, beveik nieko neprarado. Na, greičiausiai išsilaikys aukštose pozicijose, nebent šiandien mes pamatysime kažkokių prastesnių naujienų. Svaras irgi bandė iš tikrųjų kilti, tačiau, na, geros naujienos iš JAV neleido to padaryti, tiesa, mes turime štai čia tokia farsta plaktuką, kuris savotiškai mums sako, kad, na, gali šitą vietą vis tik tai suktis kainą, tiesa,
tie, kas norėsite prekiauti, tai santykis tikrai neblogas. Na, stopukas šiuo atveju labai nedidelis, būtų apie 20 punktų, o tik profitas galėtų būti apie 110. Na, vienas maždaug prie 5 gausis santykis, netgi truputį geresnės, ir tokius paprekiauti, manyčiau, visada galima bandyti, jau kad, na, laimėjimas greičiausiai bus daug ženkliai didesnis negu pralaimėjimas. Na, ir kaip sakoma, tokiais atvejais net nereikia būti labai tiksliam, padarykite bent vieną gerą sandorį iš 5 ir tikrai nuostolių neturėsite. USD CHF vėlgi šveicarijos frankas prarado pozicijas JAV dolerių vakar, tiesa, šiandieną mes pamatysime infliaciją, ir jeigu infliacijos rodikliai šveicarijos nuvils, galim pamatyti tolesnį šitos valiutinės poros augimą. USD Kanados doleris vėlgi labai įdomus dalykas, iš Kanados naujienų ir jokių nebuvo vakar, tačiau nafta pigo ir nepaisant to Kanada sugebėjo aplenkti JAV dolerį ir netgi šiek tiek paaugti JAV dolerio atžvilgių kainą. Naftos kainos pastaruoju metu netgi nukrito žemiau 50 dolerių už barelį ribos, ir suprantama, kad tokios, sakykime, naujienos, jos, nėra labai džiuginančios Kanadai. Tiesa, Kanada turės iš savo pusės irgi naujienų, kartu bus ir bedarbystė šį penktadienį, todėl, manyčiau, visas judesys paliekamas penktadienį. Naujoji Zelandija vėlgi panaši situacija su tuo firstų plaktuku kaip ir su svaru. Galima teoriškai bandyti pirkti, tačiau iš kitos pusės mes matom dvigubą viršūnę, kuri, kol kas tik beliko sulaukti signalų pardavimui žemyn. Na, tai yra, kol pasieksim, sakykim, štai šią liniją, tam jeigu galėsim susišnekėti apie aiškų susiformavusią dvigubą viršūnę ir kritimą žemyn, kuris, gali pasiekti net 6,8650. Australijos doleris pakrito šiąnak, kaip matėme, kontroversiškus naujienos, vis tik mažmeniniai pardavimai blogi, rodo, kad ne viskas gerai Australijos ekonomika, ir tikėtis kol kas greito palūkanų kelimo tikriausiai nevertėtų, kadangi ekonominiai duomenys linkėtų Australijai, galim palinkėti, geresnių duomenų. Pagal tai, ką matome, o auksas irgi prekiavosi, galima sakyti, dienos pradžioj buvo augimas, vėliau buvo pakritimas, tačiau nežymiai išaugo kaina. Euras į jieną kol kas plėtuoja, greičiausiai yra laukiama kažkokių žymesnių duomenų iš euro arba iš Japonijos, kol kas jų bent jau nenusimato. Tiesa, šiandien per ECB skelbiamą pranešimą, gali būti iš tikrųjų kažkas įdomus, kas pakels euro vertę. Euras GBP savotiškai, vis tik tai reiktų pripažinti, kad Britanija susiduria su nemažom problemom, ir jei paslaugų sektorius kyla, jis kyla galbūt susiję, tai yra ir su to, kad mažmeniniai pardavimai šiek tiek yra išaugę, tačiau kiti sektoriai rodo, kad nelabai auga, tai kalba eina apie gamybos, apie statybos sektorius, ir tai turbūt visų pirma atsakymas į tai, kad Brexitas neleidžia kai kuriom kompanijom imtis stambių projektų, bent jau lemia, kad kompanijos linkusios palaukti, arba tas projektus galbūt vystyti net nedidžioje Britanijoje. Šitie dalykai rodo, kad vis tik tai svaras dar kol kas yra labai pažeidžiamas, ir kol mes neturėsime aiškios prekybinės sutarties ar to dirybų procesų neperėsėję etapą, mes tikrai nepamatysim didelio svaro augimo, nebent jie sugalvotų pakelti palūkanų normą. JAV vakaro, Dow Jones indeksas galbūt nežymiai vakaro bandė ūktelti, tiesa, jeigu mes pasižiūrėsime S&P 500 indeksą, tai pamatysime, kad jau kelinta diena, faktiškai šešta diena iš eilės, buvo aiškus augimas, ir panašu tas augimas, kad artimiausiu metu nesustos. Kągi, tiek būtų šiandieną, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.